sveiki. Šiandien pamokinsiu, kaip daryti dolphin flipą arba forward flipą. Nu, davai, padaryk. Hebra, pragyriu vasarą, nebaigiau tik tipsą, ir dabar su Gvidu galvojom reikia pabaigti žiemą. Nu ir kojų pozicija turėtų būti tiesiog galinė koja ant viso tėlą, va tai va, patogiai patoginį padėtum koją ir priekinė koja turėtų būti per vidurį kažkur, va čia. Labai smarkiai reikia popinti iš visų įsalų ir su ta koja brauki tiesiai ir tiesiog stumi į apačią tas keitą, kad jis taip suktųsi. Viską darai su priekinė koja, galinė tik tai palydi lentą, kad tai padarytų. Geriau pradėti lendinti su priekinė koja, nes po to galinė koja automatiškai užsidės. O ant kiaušų gali pasismeigti? Jo, gali žiauriai skaudžiai pasismeigti. Nu, man neteko pasismeigti, bet tikiuosi ir neteks. Bet kai tik darai nuo kokio 8 laiptų ant kiaušų čia. Klaida būna, kad tu gali ne taip koją susidėti ir tiesiog tu ne taip išsuksi ir tau gausi svarielos. Ir dar dažniausiai klaida būna su lendinimu. Jeigu tu jį išsuki, bet nelendini, tai tiesiog praktikos įdėk žmogau. Tas triukas ne visiems išeina, kaip pavyzdžiui koksolė arba flipas. Aš pabandžiau jį iš 3 karto ir man aš įlendinau. Ir damn, nigga. Ką čia aš padariau, net nesupratau iš pradžių. Bet jeigu matysit, kad neišeina, tai nesimokinkit, tiesiog savaime ateis. O kur būtų galima tave sutikti? Pavyzdžiui, noriu su tavim susitikti ir pasimokinti. Karambu, tai jo, būtinai galit mane sutikti ir paklausti. Ir jeigu mane pamatot karambu, iškart prie manęs prieinat ir klausat, kas ne taip yra. Nes po 5 minučių manęs gali nebelikt ir aš galiu būti girts ir nieką neatsimint. Va taip pabūn. Nu davai, Hebra, tada mokinkitės triuką ir susitiksim karambui.